Ar dominuojate savo verslą? Tai aišku, kad sunku. Yra atsakomybė, turi viską apgalvoti, kad tas verslas sektųsi, kad tu iš jo pajamas paimtum. O, nežinau, tiesiog tai čia aš esu ūkininkė, bet nesu tokia verslininkė. Bet vis tiek, irgi labai panašu į tą verslininką. Tik reikia ir pinigus suskaičiuoti ir žiūrėti, kad kažkas liktų nuo to darbo. Bet aš manau, kad jūs vis tiek dokumentų irgi turit nemažai tvarkyti. Ir tas laikas skiriasi, kai būna iki 2 valandų, iki 2,5. Ir tai pirmiausia į tvartą, į laukus, o paskui tik tai prie stalo. Tada jau vėl nusiprausi, palindi po dušu per naujo ir tada prie stalo. Taip ir nežinau, kaip nėra ta tokia, kad labai įtempta, būna, kada darbo, kada būna toks sezoniniai tie tokie darbai, tai jau iš tikrųjų, kada visą dieną tokie šiaip dabar, tai dabar laisvė iki vakaro 5. O norėtumėt, kad jūs ąžuolus liktų kaime? Ar linkėtumėt to? Mes kaip supystam, tai vaikams visada garbinam, sakom, tai kada jau kaip mes kai supystam, tai vaikai nesimokina, nutorinėša kokį ten 7 už geografiją, ką nors tokia. Tai jau sakau, vaikai iš matematikos, aš suprantu, ten parneši dar iš kažko, bet iš geografijos, man dar iš kokios biologijos, tai tada, kai supystu, tai vaikai sakau, kai vaikai nesimokinsi, tai būtų kaimi. Ir seksis mūsų. Kiek pinigų išleista darbo priežiūros? O, nežinau, žinokit, daug iš tikrųjų, aš taip atskaičius, kiek ten, bet iš tikrųjų daug išeina. Nesu, aš iš tikrųjų nemėgstu skaičiuoti, žinokit, ten centas prieš centą ir kas ten man apsimoka, kas nesimoka, kiek aš ten tai karvai galiu duoti, kiek ten man pasilikti, žinokit, neskaičiuoju, nedrebinu ten, kad man yra mechanizuoti. Tai kad to darbo taip ir tokiam papildomim anksčiau, bet kada būdavo kašienas, kada reikėdavo ten su rankom vežti, tai kaip pagalbinius ten pasisamdydavom iš kaimo, o dabar tai viskas su traktoriais suvomi. Tai taip, kad ir nereikia, o šiaip sakau, vasarą tai gardaitės kada. Kada jau nereikia mokyklą, tai pasirodo, gali tavęs paklausti, o kaip tau tie ūkiški darbai? Jau galima sakyti, pakankamai sambūrėje. Taip, žinokit, lankėm ir kursus, nes iš tikrųjų mano specialybė irgi visai kitokia, kad ten reikėtų ūkininkauti, tai reikėjo tęsti visokių pažymėjimų, tai pradžioje visokius tos kursus laikėm, buhalterijos, ten žemės ūkio, ten daug, žinokit, pažymų, kad atsinešiau, tai turiu ten nusikluoju, tai ten visokių. Aš irgi vaikam dažnai sakau, kad šiais laikais be mokslo nesukininkauti nepadaryti. Jo, reikia daug projektų parašyti, su daug dokumentų susiduroti, taip, kad nemokės, kad prie ūkio labai lengvai patekti. Kaip ant samdomų darbininkų. Taip, ir žinokit, ir pavyzdžiui, aš ir pati ėjau ir tą karvių melžimą ir ėjau į kursus, kad mane apmokytų, nes iš tikrųjų, kaip atrodo ten tą karvę paimti, pamelžį, bet ten irgi yra, žinokit, mokytas. Ir paskui ir ten visi tie apklausomai viskas, aš nežinau, ką žinau irgi iš patirties. Tai lankiau kursus iš Kauno veterinarijos vedės, žinokit, ir man labai padėjo, aš ten labai daug ko sužinojau ir apie tą teisingą melžimą, ir apie tas priemonės ten, kaip ten pradėti ten melžti, kaip dezinfekuoti viską. Ir teisingai, kai galima pasigirsti, žinokit, melžimo varžybose kelis metus dalyvavau, tai pernai užėmiau 1. vietą. Ir taip su kuo tarp tų ir mielų darbų ir nemielų. Tai papasakokit apie savo pomėgius, jau ne pirmą kartą jūs apie juos užsiminėt. Nežinau, ką aš apie tos pomėgius. Anksčiau, žinokit, labai mėgdavau mėgti. Tai būdavo turbūt mano pomėgius. Bet jau dabar kažkaip nežinau. Gal nedarai laiką tiek daug? Dabar, žinokit, man jau tas atsisėdimas, jau turi sėsti ir ten sėdėti ir jau paskui žiūrėti, ir jau pasvydininkai įsinėti, tai kažkaip ir mažiau jau.
Nu, o šiaip tai tie pomėgiai, tai va, tai padainuoti noriu, tai va, sudalyvauti. Šiaip ir tos skaitovus man labai patinka, visada jau dalyvauju. Ne, pabaigai norėčiau paklausti, ką jūs mums galėtumėt palinkėti, kaip būsimiems verslininkams, ūkininkams? Vaikai, mokykitės ir dar kartą mokykitės. Kaip tai pasakė Leninas, ar ne, žinot, tokį vietę. Pasakė Leninas, bet žodžiai iš tikro vis tiek nesvarbu kieno pasakyti labai svarbus ir reikšmingi. Jo, iš tikrųjų, nes tiek ir... Dabar jūs jauni, jums aišku, jums kiti dar galvą suka, bet jau taip iš tikrųjų reiktų ir žinoti ir patiems domėti. Nu, laukime su palankių vėjų. Į mūsų smegenis. Kaip iš tikrųjų dabar aišku, tas jaunystė tokia nelabai nesinori.